Labas vakaras, sveiki atvykę į tetą nuo Lietuvos krepšinio lygos derbį. Aukštaitijos derbį šiandien susitinka dvi to paties regiono komandos. Turėtų būti lyderiais, neįgauna geros sportinės formos. Kalbu labiausiai apie Vilmantą Dylį, bet taip pat ir Egidijus Dimša. Apie tą stabilumą, tai Steponui irgi trūksta stabilumo šiame sezone. Pirmosios rungtynėse 9 procentai, antrosiose vos vienas, o čia dar vienas. 4 tritaškį iš 4, Steponas Babrauskas. Jis Maksvytis kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Simą Galdiką. Čia dar kartą Stepas ir dar kartą taikliai. Steponas Babrauskas triukšmo turbūt būdavo daugiau, triukšmingiau nei kad Žalgirio arenoje, kur yra milžiniška erdvė. Gintaras Leonavičius. Jo skrydis prasiveržus palei galinę liniją. Sakyčiau, gražiausias rungtynių epizodas. Gražus dėjimas iš Lorenzo Williamsas. O čia dar vienas netaiklus metimas. Babrauskas buvo šovai graži ataka. Labai graži ataka. Jis turėjo pasiimti Osvaldas Olisevičius, labai pasyviai kovojo. Benas Medžinas palindo tiesiog po krepšių pats save į nepatogią padėtį pastatė. Mindaugas Pukauskis visiškai laisvas. Pirmasis Lietkabelio tritaškis. Leonavičius pasirodys aikštėje, o čia štai taip gauna bloką. Justas Tamulis nedaug ilsis į lauką. Perimo kamuolį Babkauskas, greita ataka. Olisevičius ir dėjimas iš viršaus. 53-53, tokia yra trečiojo kelnio pabaiga, nes nepataiko Benas Medžinas. Medžinas prižiūri daug rungtynių laiko atkarikalau, čia Mindaugas Lukauskis, perimtas kamuolys, du taškai ir panevežiečių. Lorenzo Williamsas įlipa į medį, kaip sako krepšininkai, Andrejus Agafonovas apsigina. Anksčiau pieno žvaigždės pilno areną surinkdavo, nebent atvažiuodavo Kauno Žalgiris arba Vilniaus Lietuvos Rytas. Dabar jau visai kitaip. Ir puikus, 2-2. Du taškai. Laiku, iš tikrųjų, atskubėjo prie Agafono. Vieną minutę Leonavičius. Kšištopas Lavrinovičius veržiasi perdavimas ir pokvotas Andrejus Agafonovas. Ir Panevėžio Lietkabelis išsaugo tą dviejų taškų persvarą. 72-70, sunki pergalė Aukštaitijos derbyje.